TV priedelio dėgymo instrukciją. Patikrinkite Telia TV priedelio pakuotės turinį. Ją sudaro Telia TV priedelis, TV pultelis, maitinimo blokas, Ethernet kabelis, HDMI laidas ir dėgymo instrukcija. HDMI kabeliu sujunkite priedelį su televizoriumi. Tada prijunkite priedelį prie tinklo Ethernet kabeliu. Jei nėra tokios galimybės, vėliau galėsite prisijungti prie tinklo per Wi-Fi. Kokybės užtikrinimui rekomenduojame priedelį prijungti kabeliu. Įdėkite baterijas į pultelį. Sujunkite maitinimo adapterį su priedeliu. Įjunkite televizorių ir pasirinkite jame tą įvestį, prie kurios prijungėte priedelį. Įjunkite priedelį į rozetę. Televizoriaus ekrane matysite pradinius konfigūravimo etapus. Sekite instrukcijas ekrane. Kaip pirmą kartą prisijungti prie išmaniosios Telia TV televizijos? Sujungus naująjį TV priedelį ir pirmą kartą jį įjungus, jums teks sukonfigūruoti priedelį. Atsidarius pirmajam Telia TV aplikacijos langui, pasirinkite meniu Kalba. Prisijungti prie Wi-Fi tinklo ir savo Google paskyros galite naudodami telefoną. Norėdami tęsti be telefono, spauskite Praleisti. Pasirinkite Wi-Fi ryšio tinklą ir įveskite slaptažodį. Toliau bus automatiškai atsiųstas ir įdiegtas atnaujinimas. Priklausomai nuo interneto greičio, tai gali užtrukti keletą minučių. Prašome neišjungti priedelio iš maitinimo lizdo, kol vyksta įrangos atnaujinimas. Įsidiegus naujiniams, ekrane matysite Android sistemos paleidimą. Prisijungus su Google paskyra, galėsite parsisiųsti papildomas programėles ir žaidimus iš Google Play. Jeigu tai jums neaktualu, spauskite Praleisti. Vėliau tai galėsite padaryti nustatymuose. Kitas žingsnis – atidžiai perskaitykite Google paslaugų teikimo sąlygas. Spauskite Sutinku. Jeigu sutinkate dėl vietovės nustatymo ir duomenų rinkimo, spauskite Sutinku. Jei nesutinkate, atžymėkite varneles ir spauskite Sutinku. Jeigu norite įdiegti papildomas programėles, spauskite Tęsti. Jeigu programėlių įdiegti nepageidaujate, atžymėkite varneles ir spauskite Tęsti. Jas galėsite įsidiegti vėliau. Susipažinkite su įrenginio funkcionalumais, programėlių atsisiuntimu, balso įvesties naudojimu ir Chromecast. Atlikite pultelio konfigūraciją. Patikrinkite, ar veikia garsumo valdymas. Ekrane turėtumėte matyti garsumo valdymo liniją. Jeigu garsumo valdymo mygtukai nereaguoja, spauskite Ne, bandyti kitą kodą. Pulteliui pradėjus veikti, spauskite Taip. Toliau palaukite, kol užsikraus Telia gero žiūrėjimo.